12 mėnesių. Šaltis. Kad galėčiau skraidyti, tai sušilčiau. Bet aš jau senas. O aš ir šokinėdama sušilti negaliu. Šalta. Voveraitės, eime slėpinių žaisti. Saulutę pakviesim pavasario laukti. Косой, не ходи босой, а ходи обутый, лапочки закуты. Если будешь ты обут, волки зайца не найдут, не найдет тебя медведь. Выходи, тебе гореть. Tu gaudysi, ne aš, tu gaudysi tu. Гори, ясно, чтобы не погасло, глянь на небо, птички летят, колокольчики звенят. Šitaip elgtis negražu. Ką jūs ten? Su jumis daugiau nežaisiu. O tu kiški pašokėk, strik. Pašokinėk, pašokinėk. O kad mano uodega trumpa. O kaip jūs drįstate iš mane šaipytis? Aš ir pats nepėščias. Jūs. Sveika, gražuolė. Ko tu taip džiaugies? Paslėptą lobį radai? Ar gerą naujieną išgirdai? Čia kiškis su voveraitėmis žaidė slėpinių šitoje vietoje. Netikite? Kaipgi netikėsi? Tokia diena, senųjų metų pabaiga, naujųjų pradžia. Prieš naujuosius metus netokių dalykų būna. O kas būna? Į savo senelio girdėjau. O ją irgi jo senelis pasakojo.
kad naujųjų metų išvakarėse būk sveika, gražuolė. Ačiū. Ir jūs būkite sveiki. Taigi, mano senelio senelis pasakojo, kad naujųjų metų išvakarėse jam teko su visais 12 mėnesių susitikti. Ir jis vienu laiku pamatė visus metus. Ir žiemą, ir vasarą, ir pavasarį, ir rudenį. Nejaugi. Tikra tiesa. Būkite sveiki, dėdulė. O aš ir taip sveikas, kad tik tu neperšaltum, gražuolė. O tu ko čia tokiame speige užklydai? Pamotė mane išvarė žabų pririnkti, malkų prikirsti. Šit kaip. Vadinasi, tu našlaitė. Tada aš tau padėsiu. O paskui savo darbo imsiuosi. O ką jūs dirbsite? Eglutę man reikės nukirsti. Pačiai karalaitei. O su karalaitėmis menki juokai. Nepatiks jai eglutė, tuomet laikykis, brolau. Taip. O kągi ji jums gali padaryti? Ką panorės, tą ir padarys. Nors ji dar labai jauna, bet tėvams mirus tapo vienintelę valdovę. Ir sau, ir kitiems. Vadinasi, ir mūsų karalaitė našlaitė. Gaila jos. Kur nebus gaila. Nėra kam ją gerai pamokyti. Argi ji ir liks nemokyta? Neraštinga. Kodėl neraštinga? Rašyti ją moko. Ją lanko mokytojas. Profesorius, kaip sakoma. Didenybė. Jau parašiau. Su didžia pagarba drįstu jums pareikšti, jūsų didenybę, kad padarėte 3 klaidas. Na ir kas? Tuojau jų nebus. Žiūrėkite. Štai ir neliko ne vienos klaidos. Negaliu pakęsti rašymo. Jau žolė žaliuoja, saulėtas dangus, atskrenda kregždutė, vasarai pas mus. Aš parašysiu tik jau žolė žaliuoja ir viskas. Jau žolė žaliuoja. Su didžia pagarba kreipiuosi į jūs, prašyčiau pasirašyti vieną raštą ir 4 potvarkius jūsų didenybę. Gerai. Bet tuomet aš nebaigsiu rašyti žaliuoja. Žaliuoja. Užteks. Na, tavo darbas baigtas. O dabar laikas savojo griebtis. Reikia eglutę susirasti. Aš jums parodysiu vieną eglutę. Jau tokia graži, tankiomis žaliomis šakelėmis. Na kągi, rodyk, jei dar nepailsai. Ką jūs, dėdulė? Aš niekiek nepavargusi. Fuh, kaip nusiplūkiau. O dabar jūsų didenybę malonėkite brūkštelėti. Vėl brūkštelėti?
bausti. Tik jūsų aukščiausia rezoliucija ant šito malonės prašymo jūsų didenybę. Labai prašyčiau. Kągi aš turiu parašyti? Vieną iš dviejų jūsų didenybę. Arba bausti, arba pasigailėti. Pasigailėti. Bausti. Geriau parašysiu bausti, nes trumpesnis žodis. Taip. Jūsų didenybė, ką jūs parašėte? Nejaugi aš vėl padariau kokią nors klaidą? Reikėjo parašyti bausti. Argi aš ne taip parašiau? Ne, jūs teisingai parašėte šitą žodį, bet vis dėlto padarėte labai didelę klaidą. Jūs nubaudėt žmogų nepagalvojusi. O jūs žinote, kad ir jūs galiu nubausti mirtimi ir net šiandien, jeigu tik panorėsiu. Aš jūs užrūstinau jūsų didenybę. Ką tik aš pasakau, jums viskas neteisingai. Ką tik aš parašau, jums viskas ne taip. Atleiskite jūsų didenybę. Daugiau aš niekada jums neprieštarausiu. Ach, taip. Tada prašom tęsti pamoką. Klauskite mane, ko nors. Kiek bus 6 kart 6 jūsų didenybė? 17. Visiškai teisingai jūsų didenybė. Kiek bus 8 kart 8? 3. Jūs teisi jūsų didenybė. O kiek bus... Vis kiek ir kiek? Koks jūs smalsus. Klausinėjate ir klausinėjate. Geriau pats papasakotumėte ką nors. Apie kągi? Na, ką nors apie naujuosius metus. Juk šiandien naujųjų metų išvakarės. Jūsų nuolankus tarnas. Metai jūsų didenybė turi 12 mėnesių. Mėnesiai seka vienas paskui kitą. Kiekvienas mėnuo ką nors padovanoja ar suteikia džiaugsmo. Gruodį, sausį, vasarį čiužinėjame ant ledo, valgome užgavinių blinus. Kovo mėnesį pradeda tirpti sniegas. Balandį iš po sniego išlenda pirmosios žibutės. Iš tikrųjų, aš noriu, kad dabar būtų balandis. Aš labai mėgstu žibutes. Bet tai neįmanoma jūsų didenybė. Ir vėl jūs. Jūsų didenybė, aš nekaltas. Toks yra gamtos dėsnis. Aš nustatysiu naujus gamtos dėsnius. Sėskite į mano suolą ir rašykite. Dabar aš jums diktuosiu. Rašykite. Jau žolė žaliuoja, saulėtas dangus. Taip, rašykite. Naujųjų metų išvakarėse liepėt nešti į rūmus krepšelį žibučių. Jau žolė žaliuoja, saulėtas dangus, atskrenda kregždutė, vasarai pas mus. Tam, kuris įvykdys aukščiausiąją mūsų valią, karališkai atlyginsime, jis gaus tiek aukso. Jis gaus tiek aukso, kiek telpa jo krepšelyje žibučių. Juk tyčia,
Mūsų didžiausias krepšys prakiuręs. Štai į šitą krepšį dar daugiau aukso tilps. Krepšį tai mes turime, bet kur rasti viduržemį žibučių? Ir kokios ten žiemą žibutės. Štai kiek sniego pripustyta, vos nelygi stogo. Žiūri, kokia pūga. O gal po pusnynais ir žiba patyliukais tos mėlynos žibutės. Tam jos ir žibutės. Na kaip? Sašelai, tau reikės dar kai kur nubėgti. Kurgi dar? Toli? Į mišką žibučių. Kur dabar rasi žibučių? Taip pusto net dangus su žeme maišosi. Niekus tauški. Eik. Ir be žibučių man negrįžk. Oi, negaliu daugiau. Oi, nebegaliu daugiau. Prieš naujus metus miškas migdo žvėrelius ir zuikučiai, ir meškučiai miega saldžių mėgelių. Liu-la-la, liu-la-la-la-la, ir zuikučiai, ir meškučiai miega saldžių mėgelių. Tik aš vienas nemiegu, vis mąstau apie bėdas, vargas slegia taip mane, alkis sukasi pilve. Liula, liula, vargas slegia taip mane, alkis sukasi pilve. Liula, la. O, žmogų žodžiu, bus naujiems metams vakarienė. Kar, ei, brolau savo taku. Nieko nekliudyk, tik žiūrėk, žiūrėk, kad tavęs niekas nepakliudytų. A senas varnas toliaregis, už 30 kilometrų matau. Kągi tu matai? Žiburėlį matau. Kur? Kur? Antai dešinėje. Iš tikrųjų kažkas šviečia. Гори ярче, лето будет жарче, а зима теплее, а весна милее. Гори, гори ясно, чтобы не погасло, гори, гори с блеском, пусто перелеском. Liepsna nemažta, bus gegužį karšta,
bus žiema šiltesnė, vasara meilesnė, dek, liepsnoki, švieski, niekuomet negeski. Gori, gori, jasno, чтобы не погасло. Гори, гори, крепко, пусть наперелеско, не сугробы лягут, будет больше лягут. Sveiki, miško šeimininkai. Ir tu būk pasveikinta. Leiskite man pasišildyti prie jūsų laužo. Kągi, šildykis, jei atėjai. Kam tą krepšelį nešiesi? Kankorėžių atėjai rinkti? Ne kankorėžių. Tai gal grybų? Ne grybų, o gėlių. Įsiuntė mane pamotė žibučių parnešti. Girdi, broluži balandį? Žibučių parnešti, vadinasi, ji tavo viešne. Tavo, priimk ją. Aš ir pati pasijuokčiau, bet man nelinksma. Mūsų karalaitė pažadėjo pilną krepšelį aukso tam, kas į rūmus atneš žibučių. Todėl pamotė ir išsiuntė mane į mišką. Nekokie tavo reikalai, mergužėlė. Žiemą žibutės neauga. Reikia balandžio laukti. Aš ir pati žinau, senelį Sausi, bet nieko negaliu padaryti. Na, ačiū jums už šilumą, už nuoširdumą. Palauk, mergaitė, neskubėk. Brolau Sausi, užleisk man valandėlį savo vietą. Aš tave leisčiau, bet negali būti balandis prieš kovą ir vasarį. Na, aš užleisiu savo vietą. Gerai, ir aš užleisiu. Jeigu taip, tebūnie kaip norite. Verškitės, putokit upės iš po ledo. Lyskit saulėn skruzdės po žemužės speigo. Kelias nerangi miška iš landos atkutus. Dainos suskamba miške, skleidžiasi žibutės. Aš ją tuojau pažinau, vos tik išvydęs. Mes žiemos mėnesį ją gerai pažįstame. Tai prie eketės ją sutiksi su kibirais. Tai miške su malkų ryšulėliu ir visuomet linksma, maloni, eina ir dainuoja. Ir mes vasaros mėnesiai ją neblogiau pažįstame. Kaip nepažins? Dar saulė netikėjusi atsiklaupusi lysves ravi. Ravi, kaupia, kirminėlius renka. Į mišką ateis, be reikalo šakutės neulauš. Na, jei ji tokia gera, aš padovanosiu jai stebuklingą žiedelį. Kągi, padovanok, tai tavo jauno reikalas. Ačiū jums, šeimininkai, už nuoširdų priėmimą. Štai tau mano žiedelis. Jeigu tave ištiks nelaimė, mesk į žemėn tardama žodžius. Tu ridėk žiedelį į pavasario vonelį, per menelę vasarėlės,
pilaitė rudenėlio per žiemos kilimą platų, šiandien prie laužo naujų metų. Ir mes ateisime tavęs gelbėti. Visi ateisime kartu su audra, pūga, su pavasario atlydžiu. Tik šito kelio niekam nerodyk. Šitas kelias paslaptingas. Mirsiu, bet šito kelio niekam neparodysiu. Sudie, broliukai, mėnesiai. Sudie, seselė. Ei, broleli, mėnesėlį, žvilgtelk iš anapus debesų. Būk geras, palydėk mūsų viešnią namo. Sausi, imk savąją krivulę. Palauk valandėlę, dar nelaikas. Vadinasi, parvedė. Na, ačiū. Laikas. Vėtros, audros, uraganai, pūskite kiek galit, pūgos, siauskit kaip išmanot, šėlkit per naktelę, garsiau gauskit debesyse. Sukitės prie žemės, kaip šalčiai laukų nutysia. Būkite neramūs, pūgos, sauskite neramios, sauskite neramios. Mano laimė visada nauja. O nauji metai dar neatėjo. Su didenybė. Maloniai primenu, kad šiandien sausio 1. Jūs klystate. Kiek dienų turi gruodis? Lygiai 31, jūsų šviesybė. Vadinasi, šiandien gruodžio 32. Tai malonus jūsų didenybės naujųjų metų pokštas. Gruodžio 33, poryt gruodžio
gruodžio 34, o paskui gruodžio 35, gruodžio 36, gruodžio 37 ir gruodis nesibaigs tol, kol man neatneš krepšelio žibučių. Atleiskite jūsų didenybę, bet jums jų neatneš. Jūs tai vėl ir vėl jūsų didenybė. Mokslas man brangesnis už mano galvą. Gruodžio 37 nebūna. O 8 kart 8 64 jūsų didenybė. O žibutės pražysta tik balandžio mėnesį. Tikra tiesa jūsų šviesybė. Jos nepražysta anksčiau kaip balandžio mėnesį. Niekai! Sakau niekai! Jei po 5 minučių nebus žibučių, po 10 minučių jūs abu neteksite galvų. Pone kanclerį, Klausau. paruoškite nuosprendį 2. Jūsų didenybė, aš galvą atsakau tik už tai, kas auga sode. Už miško augmenį atsako vyriausias girininkas. Ach, štai kaip. Puiku. Pone kanclerį, paruoškite nuosprendį 3. Su naujaisiais metais, jūsų šviesybė! Pone kanclerį, paruoškite nuosprendį 3 žmonėm ir 1 papūgai. Jūsų didenybė. Jūsų didenybės įsakymų 2 moterys atnešė į rūmus pilną krepšelį žibučių. Muzikantai, grokite! Na, štai ir atėjo naujieji metai. Gruodis baigėsi. Galite mane pasveikinti. Su naujaisiais metais, jūsų didenybė. Su nauja laime. Su naujaisiais metais, jūsų didenybė! Su naujais metais. Su naujaisiais metais. Su naujais metais. Su nauja laime. Su naujaisiais metais. Su naujaisiais metais. Su nauja laime. Su naujais kailinėliais. Su nauja vilna. Štai tau naujųjų metų proga pušies kankorėžis. O tau eglė. Pušies. Eglė. Pušies. Eglė. Pušies. Eglė. Pušies. Su naujais metais. Su nauja laime. Kai mudvi su dukrele išgirdome karalaitės įsakymą, abi pagalvojome. Oi, mirsime, sušalsime, o jos didenybės valią išpildysi. Pasiėmusios krepšelius, mudvi išėjom į mišką. Vadinasi, taip, einam ir staiga žiūrim, ežeras. Apskritas kaip lėkštė. O pakrantėse gėlė žydi, negirdėtos, neregėtos. Daugybė jų daugybė. Tai nuostabu. Kinkykite arklius, duokite kailinius ir važiuojam į mišką. Prie ežero žibučių. O šitos moteris rodys mum kelią. O juk mes kelio nežinom. Nežinom. Tai mano podukra parnešė žibučių. Jinai į mišką ėjo. Tai ji nedorėlį į mišką ėjo. O kur ji?
Mes ją prie vartų palikom. Prie vartų? Aha. Gerai. Kad lygiai po 5 minučių ji būtų čia. Jeigu jums brangi gyvybė, nevėluokite. Nežudyk mūsų. Nežudyk. Mes irgi norime gyventi. Jūsų didenybė. Gėlių jie sutiko priskinti, bet kelią rodyti atsisakė. Baisi užsispyrėlė. Bet mes ją apgausime. Tegu viena keliauja, o mano duktė seks jos pėdomis, o mudvi paskui dukterį rogutėmis. Važiuojam! Arklius! Kailinius! Antai tas pats ąžuolas. Čia ir žiburėlį pamačiau. Oi. Iš kur tu atsiradai? Štai jūs kokios. Apgauti sumanėte. Aš jūsų pasigailėjau, o be reikalo. Grįžkime atgal. Atgal kelio nebėra. Pati karalaitė čia važiuoja. Štai jinai mano podukra, jūsų didenybė. Ar tu žinai, kur auga žiemagėlės? Prašyk manęs, ko nori. Aš tau karališkai atsilyginsiu. Tik parodyk, kur žibučių prisirinkai. Naime, rodyk. Atleiskite. Negaliu aš jūsų prašymo įvykdyti. Negaliu. Prašymo? Čia ne prašymas, bet įsakymas. Tučtuojau vesk, kur auga žibutės. Ach, štai kaip. Atimkit iš jos kailinius. Na? Numaukite pirštines, nuriškite skarelę. Oi, mano žiedelis. Koks nuostabus žiedelis. Iš kur jį gavai? Nesakysiu. Kaip tu drįsti?
Sakyk, tučtuojau. Nesakysiu. Tai atsisveikink su savo žiedeliu. Dėk žydelį, pavasario gunkelį, per menelį vasarėlis, per pilaitį rudenėlio, per žiemos kilimą platų, ten prie laužų naujų metų. Laikykite ją! Laikykite! Tai neįtikėtina. Šito negali būti. Žibutės. Kur žibutės? Čia ne žibutės, o pakalnutės. Kur pakalnutės? Juk tai Ramunės. Kokios Ramunės? Nėra čia jokių gėlių. Iš tikrųjų, kurgi gėlės? Dingo. Užtat atsirado uogos. Negaliu kvėpuoti. Karšta. Rodos gavau saulės smūgį. Oi, vandens, greičiau. Vandens. Gelbėkit, gelbėkit. Gelbėkit, laikykit, aš skrendu. Tučtuojau grįžkime atgal. Juk mes su rogėmis, o sniego nebėra. Teks joti. Taip, teks joti. Palaukite. Aš įsakysiu jums visiems nukirsti galvas. Žiūrėkite, sniegas. Vėl žiema. Tai visiškai suprantama. Juk dabar sausis. Man šalta, man skauda. Oi, mažulė. Oi, mano kojytės, oi, mano rankytės, oi. Padėkite mums iš čia išsikapstyti. Aš jums karališkai atsilyginsiu. Norite aukso, sidabro, nieko jums nepagailėsiu. O man nieko nereikia. Aš pats visko turiu. Štai kiek sidabro. Jūs tiek ir neregėjote. Ne jūs mane, bet aš jūs galiu apdovanoti. Sakykite, kam ir ko reikia naujiems metams? Kas ko geidžiate? Aš noriu į rūmus, tik neturiu kuo parvažiuoti. Tuoj bus kuo parvažiuoti. Aš norėčiau,
kad viskas būtų savo vietoje ir savo laiku. Žiema, žiema, vasara, vasara, o aš kad atsidurčiau savo namuose. Įvykdysiu, o tu ko pageidauji? Noriu tik sušilti prie laužo ir man gana. O mudrėm duok po kailinius. Alau, kur skubi? O kogi laukti? Nors kokius kailinius duotų, kad ir šuns kailio. Juk taip šalta nebeištversiu. Imkite, nešiosite juos ir nesunešiosite. Kvailė tu, kvailė. Jei kailinių įsigeidėjai, tai bent sabalą būtum paprašęs. Tu pati kvailė. Jei negeri, tai ir savosius gali man atiduoti. Man bus šilčiau. Ne, nemanau savo kailinius atiduoti tau. Ak, tu šuns kailius išprašė. O jums tokie kailiniai labai tinka, nes lojat kaip šuo. Tai tu šuo. Ne tu šuo. Tu šuo. Ne tu šuo. Tu šuo, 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 šuo. Tu. Šuo, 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 šuo. Kinkykit juos į roges ir tegul veža ten, kur šviečia žiburėlis. Ten netoli laužas dega. Važiuosit, pasišildysit. Tik gaila tokiomis kurpaitėmis po pusnis braidyti. Ei, medkirčiai! Ar turit roges išraižytas, sabalų kailiais išklotas, auksu išdabintas? Duosiu jums žirgus, neblogesnius už šitas roges. Puikų žirgužėliai, aukso pasagėlėm, karčiai blizga kaip šilkai, treptels sutviska žaibai. Sveikiname visą garbingą draugiją. Ar galima pasišildyti? O kodėl neprieinate? Dabar jūsų nepažinti nebegali. Tikra karalaitė. Ką? Na, palauk. Na, palauk tu man. Man atrodo, kad aš kažkur esu girdėjusi šitą lojimą. Tik neprisimenu, kur ir kada. Jie tartum loja, tartum barasi. Kur jau negirdėsi, mergužėlė. Joms tik dabar plaukai užaugo, o šunimis jos buvo ir anksčiau. Tai jūsų pamotė, o štai jos dukra. Nejaugi jos visą gyvenimą ir liks paversto šunimis? Kodėl? Tegul jos 3 metus pas tave pagyvena, namus pasaugo. O po 3 metų, jei gerai elgsis, nuvirksiu nuo jų šuns kailius. Na, brangioji viešne, ruoškis kelionin, kol dar pūga neįsisiautėjo. Na, gerai. Atsisveikindamas aš tau padovanosiu savo žvangučius. Bus linksmiau važiuoti. Jei mums pavėžintų,
tie balti žirgai. Įsakysite paprašyti, jūsų didenybę. Nereikia prašyti, juk aš dar karalaitė. Klausyk, parvežk mane, aš tau karališkai atsilyginsiu. Ačiū. Nereikia man jūsų dovanų. Kaip ji drįsta neklausyti? Matyt, tu ne taip paprašei, todėl ir atsiliepė ne taip. Karalaitės prašyti nemoka. Jos tik įsakinėja, o neprašo. O jūs pasakykit jai ne kaip karalaitė, o visai paprastai. Būk tokia gera, pavėžink. Rodos, aš supratau. Pavėžink mus. Būk gera. Mes labai sušalom. Kaipgi nepavėžinsi? Ir kailinius duosiu, ir jų netimsiu. Aš tai žinau, kas yra naujametinis šaltis. Lik sveikas, balandį! Lik sveika, mieloji. Lauk mūsų. Lauk mūsų į svečius ateinant. Kiekvienas būsime mums skirtų laiku. Dėkui, broliai mėnesiai! Neužmiršiu jūsų naujametinio laužo! Aš mielai pamirščiau, tik negaliu pamiršti. Likite sveiki! Laimingos kelionės! Mėnuo slepiasi vaiskus, kamdo jis žvaigždžių pulkus. Pro atkeltus vartelius žengia saulė ir kitus, sveikina naujus metus. Dek liepsnoki švieski, niekuomet negeski.